Sveiki, komercinis nekilnojamas turtas. Šiandien kalbėsime apie komercinį nekilnojamą turtą arba tiksliau apie karjerą dirbant su komerciniu nekilnojamu turtu arba verslą, gal tai pavadinkim. Verslas su komerciniu nekilnojamu turtu, tai yra ir barai, ir restoranai, viešbučiai, ir gamyklos, gamybiniai objektai visokie. Žodžiu, gal pradėsiu šiek tiek iš pradžių. Darius Overingas, mano vardas pavardė, aš dirbu su nekilnojamu turtu 27 metai. Ir per koroną 2020 metais mes pradėjom ruošti brokerius stipriau negu kada nors anksčiau. Ir aišku, už tai pirmą kartą brokeriai turėjo pradėti mokėti už apmokymus, už įvedimą, už pagalbą nekilnojamam turte, kad jie galėtų sėkmingai dirbti. Ir jei norit pažiūrėti, ką mums pavyko padaryti praeitais metais, tai visi butai YouTube kanale, YouTube'as visi butai, žiūrėkit lyderių interviu, žiūrėkit Gita, žiūrėkite Jovita ir kiti lyderių interviu. Žiūrėkit, kur yra interviu įmama iš brokerių. Pasižiūrėkit ir pamatysit, ką mums pavyko padaryti su butais, ar ne? Matot, parašyta visi butai, bet dabar kalbėsim apie komandos subūrimą Lietuvoje su komerciniu nekilnojamu turtu. Kodėl buvo nuspręsta tai padaryti? Nes pavyko labai gerą rezultatą gauti su butais, ar ne? Žmonės, kurie startavo nuo nulio, kurie startavo net ne nuo nulio, jeigu žiūrėsit Gito interviu, jisai startavo su minus 3000, startavo pas mus ir šiai dieną jo kapitalas yra 40 ar 50 tūkstančių. Žodžiu, gali jisai be problemų nusipirkti dviejų kambarių butą Klaipėdoje. Klaipėda atvažiavo be pinigų, šiai dienai gali nusipirkti jau dviejų kambarių butą Klaipėdoje per metus, ar ne? Tai va, žodžiu, pasiteisino tie mokami mokymai, įvedimas, čia vat, kai tik tai pradėjom, 2000 kosminiai pinigai, iš kur tokie mokymai, kas šitai brangia ir taip toliau. Nu tai va čia tie kritikai dabar gali pasižiūrėti, ką pavyko man padaryti per nepilnus metus, dar net metai nepraėjo. Ir šiais metais nusprendžiau pasikelti standartus ir savo, ar ne? Tai šiais metais tiems kritikams iš vis bus baisu. Reiškiasi, su komerciniu turtu, kad startuoti mokestis bus 20 tūkstančių eurų. Čia mažiausiai brokeriai 20 tūkstančių eurų, o marketingas, telemarketingas turės mokėti po 5 tūkstančius eurų, po to gal netgi ir po 10 tūkstančių. Žodžiu, įkainiai tik tai kyla, jie nekrenta, nes pinigai nuvertėja patys supranta. Reiškiasi, už 2000 šiais metais aš nebeturiu jokio noro mokyti žmonės stipriai. Ir toliau mes turėsime tą 2000 poziciją, bet bus paskirti žmonės, kurie įvedinės, kurie mokys, aš jau pats darysiu, jo asmeninio įvedinėjimo nebedarysiu. Gal labai retai grupiniai apmokymai, arba jeigu individualiai, tai labai trumpai, tik tai atskirais atvejais. Pagrinde šiais metais aš dirbsiu su tai žmonėmis, kas dirbs su individualiais namais ir su komerciniu nekilnojamu turtu. Nes laikas yra brangus ir mes turime daryti tai, kur mums yra apmokymo brangiausia. Tai dabar komercinis nekilnojamas turtas. Visų pirma, kai aš kalbu dirbti su nekilnojamu turtu kaip brokeriu, tai žmonės, aišku, iš karto bando tapatinti mus su kitom agentūrom. Ar ne? Tai čia kaip ir visi brokeriai. Niekada nenorėdavau būti kaip visi ir tikiuosi, kad ir nesu kaip visi, nes visi yra dažniausiai liūdnas vaizdas. Visada žiūrėdavau, aš norėdavau būti tarp to mažesnio rato žmonių, kurie demonstruoja ypatingai gerus rezultatus. Tai kaip visi yra garantuota nesėkmė būti kaip visi. Ne? Ir čia, kalbant apie darbą su komerciniu nekilnojamu turtu, darbas vyks visai kitaip. Tiesa, jeigu neatsakysiu šitam video, nes aš negaliu 2 valandas kalbėti, ar ne, padarysiu kiek įmanoma trumpesnė, kiek įmanoma glausčiau pateiksiu informaciją, bet jeigu į klausimus nebus atsakyta, tai pridėkit prie Skype'o visi butai,
Visi būtai būtai, trys atskiri žodžiai, visi būtai būtai, pridėkit prie Skype'o ir aš atsakysiu jums į klausimus, kaip ką reikėtų daryti. Startuosim iš karto didelę komandą, nu kaip didelę komandą, minimum 20 žmonių, nuo 20 iki 50 žmonių su komerciniu turtu, maksimum 100 žmonių, bet greičiausiai optimali komanda būtų apie 50 žmonių, daugiau nelabai mums kad ir reikia, ar ne, mažuose miesteliuose, rajonuose užtenka po vieną žmogų, o didmiesčiuose irgi Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje 2, 3, 5 žmonės nedaugiau, ar ne. Kadangi komanda bus ne viena mieste su komerciniu objektu dirbant, jau staiga Lietuvos teritorija palieka kaip viena teritorija, ar ne. Jau, sakykime, investitoriai, kurie nori investuoti, jie tenai nežiūri, ar Šilalė, ar Šilutė, žiūrima yra skaičius, žiūrima atsiperkamumus. Komercinis nekilnojamas turtas visai kitoks yra darbas, ne taip, kaip dirba nekilnojamo turto brokeriai. Su komerciniu nekilnojamu turtu, aš jums išduosiu tokį paslaptį, dirba visi. Dirba merai, dirba architektai, dirba savivaldybė visa su komerciniu nekilnojamu turtu. Visi turi ten savo tų interesų. Visi nori sudalyvauti tam žaidime, ar ne? Nes ten, kur yra dideli pinigai, ten nori pritilpti visi, ar ne? Nu tai va, tai tam tikslu ir būrėma tokia komanda ir būtų gerai, kad ir susirinktų atitinkami žmonės. Nu, visų pirma, kas jau mokės už prisijungimą prie komandos 20 tūkstančių, už įvedimą, už apmokymus, aš paaiškinsiu tuoj, ką jūs gausit už tą 20 tūkstančių, žinai, kad nebūtų taip. Susimokėsi 20 tūkstančių ir po to nedaug dieve nieko neuždirbsi. Reiškia, kad taip nebūtų, tai paaiškinsiu, kaip čia bus daroma, kad jūs tikrai uždirbtumėt bent jau tuos savo 20 tūkstančius didelius pinigus, kad bent jau atidirbtumėt. Ir kam čia labiau tiktų? Žodžiu, taip pat komercinės nekilnojamas turtas yra visai kitokia veikla. Kaip pavyzdį pateiksiu, kaip man sekėsi su spa centru vienu Klaipėdoje, reikėjo skubiai parduoti. Mokėjo didžiulius komisinius, lyginant su kitom agentūrom, mokėjo 6%, po to norėjo, kad dar stipriau padirbčiau, tai pasiūlė dar 6-12% nuo objekto pardavimo. Tai tikrai yra dideli pinigai ir ne visiems jie prieinami, ne visiems jie yra suprantami. Tai visų pirma, mūsų komisiniai yra žymiai didesni, o iš kur tie brokeriai tokius pinigus uždirba, ar ne? Mūsų komisiniai yra dvigubai didesni nei patys brangiausi Lietuvoje. Tai agentūros Vilniuje ima po 3%, girdėjau po 3,5% kai kurios ima. Tai mūsų komisiniai yra 5-7% ar netgi daugiau. Su komerciniu nekilnojamu turtu, kai mes dirbsim, mūsų komisiniai, mūsų paslaugos kaina bus mažiausiai 10 tūkstančių eurų. Net jeigu ir objektas kainuos tik tai sakykime 100 tūkstančių, tai vis tiek mūsų komisas, mūsų paslauga kainuos šitam žmogui 10 tūkstančių. Arba jisai gali kreiptis į kitą agentūrą už 1000. Pažiūrėsim, koks bus rezultatas. Bet va, pavyzdys, tas pat centrą, kaip aš pardavėjau per mėnesį laiko krizės metais, ne čia 2008 buvo 2009. Niekas tokių objektų nepirko, visi laukia, kol kainos dar nukris. Ir kreipėsi į mane, rekomendavo ten kažkas, tai žodžiu, kreipėsi žmogus ir pasirašėm sutartį 6, po to dar 6%. Ir aš kaip ir žinojau, kad nekilnojamo turto agentūros neužsiima komerciniais objektais ir jie neturi sugebėjimų ir žinių neturi ir įdirbio nieko neturi, nu, ne ta orientacija yra, sakykime, nekilnojamo turto agentūro. Bet dėl visko, kad padidinti šansus, mes šitom agentūrom pranešėm, nežinau, 20-30, gal daugiau agentūrų Klaipėda, agentūras informavo tokius aktyvesnius agentus, kurie tikrai gal, sakykime, galėtų kažką padaryti. Per tą mėnesį laiko iš 20 klientų, kurie buvo atvažiavę į spa centrą, buvo tik tai vienas iš kitos agentūros ir tas pats per klaidą, nes galvojo, kad tai yra prabangus butas, o ne komercinis objektas, ne spa centras. Tai žodžiu, kitaip tariant, agentūra neatvežė nė vieno kliento. Visi klientai atsirado, buvo surasti pas mus per mūsų kontaktus,
per per tam tikri metodai, dabar gal aš neaiškinsiu visus smulkmenų, ar ne, kas norės, galėsime paaiškinti, kaip yra atrandami, reiškia, skambinkit, jeigu rimtai galvojate jau jungtis prie komandos, tai tada ir pakalbėsime, ne? Žodžiu, ir buvo parduotas objektas, buvo parduotas per mėnesį laiko, spa centras, komercinis objektas per mėnesį laiko. Tai va, gera žinia yra, kad dirbama yra ne po vieną, ne taip, kad va, tu vienas dirbi ir tu ką nori, tai daryk, yra dirbama komandoje. Ne, jeigu žiūrėsit, toks įdomus paradoksas, ėmėmės interviu iš Gito, čia mūsų geriausius rezultatus pademonstravusio brokerio, aišku, nebe komandos pagalbos. Tai va, įdomus faktas, kad iš per metus laiko, per beveik metus laiko, kiek jisai pardavė objektų, kiek įvyko pardavimo, nė vieno pirkėjus neatrado pats. Va dar toks įdomus fenomenas, nė vieno pirkėjo Gitas neatrado pats. Ne? Visus pirkėjus padavė kiti žmonės. Įdomiai, ne? Jisai rašė sutartis, rodymai, dokumentai ir taip toliau, bet geriausiai dirbantis, daugiausiai uždirbęs brokeris nepadavė nė vieno pirkėjo, nesurado nė vieno pirkėjo. Tai tam tikra prasme, jeigu jis būtų vienas dirbęs, jis būtų buvęs pats blogiausias, būtų neturėjęs nė vieno pardavimo. Nu, gal taip nebūtų buvę, bet būtų dvigubai, trigubai, tai tikrai dvigubai blogesni rezultatai būtų buvę, o gal netgi trigubai ar dar blogesni, gal būtų net nebedirbę su nekilnojimo turtu, tai ką daro kitų agentūrų agentai. Jie padirba, pasikankina, kadangi nemoka dirbti, nemoka, nesuspėja visko padaryti, ten dar klientai apgauna, nu ir galutiniam rezultatė jie metų. Tuo tarpu, kai nekilnojamas turtas tikrai labai geros pajamos, tik tai reikia mokėti dirbti. Ir aišku, dar viena problema, reikia užsigarantuoti, kad klientai sumokėtų komisinius, nes apgavystės jau būtų lygyje, namų lygyje, klientų apgavystės yra klasika. Yra jau klasika. Jie nori darbo, bet nenori mokėti. Tai aš vieną kartą kalbėjau su advokatu, buvęs vyriausias Klaipėdos miesto teisėjas. Tai sako, Dariau, ką tu nori, kad tavęs neapgaudinėtų? Sako, klausyk, ateina pas mane pasikonsultuoti, valanda konsultacijos tiek ir tiek, nu, prakonsultuoji, pasakai, kiek valanda kainuos. Tai jie sako, gerai, dabar čia neturiu, einu iki bankomato, nuimsiu pinigų, atnešiu. Sako, išeina ir tiesiog apgauna, dikai prasikonsultuoja. Žodžiu, advokatą apgauna, ne? Dar ne bet kokį advokatą, o buvusi teisėja vyriausia. Nu, tai čia irgi jo problema turbūt, kad jisai nesustvarko apmokėjimo sistemos. Turbūt turėtų būti pirma pinigai, po to kalbama, ne? Nu va, pirmas prasikonsultuoja, po to pabėga. Tai va, jeigu jau advokatus ir teisėjus apgaudinėja žmonės, tai mus tai tikrai apgaudinėja ir gyvenamam, nekilnojamam turte apgaudinėja, komerciniam apgaudinėja dar stipriau. Bet tam turi būti sutartis, nu, žmonės sako, bet tai sutartis, nu kas ta sutartis, kas ta sutartis, peržengiai teismo slenksti, teisingumas baigėsi. Nesvarbu, kokią tu turi sutartį, po to, kad tuos pinigus ieškoti, prasideda, kas turi geresnius ryšius. Kas prie kokio teisėjo prieina ir kas didesnį įtaką tam teisėjui turi. Nu, galbūt taip, kaip yra, ar ne, kas protingi supranta, kas nelabai protingi, gal iš vis galvoja, apie ką aš čia kalbu. Gerai, grįžtam prie komercinio nekilnojimo turto, prie komandos, ar ne? Detalės, kaip būtų dirbama, kas būtų daroma, gal iki smulkmenų nepasakosi per daug, bet esmė yra komandinis darbas. Tai ir komercinėje nekilnojimo turte brokerio darbas bus pagrinde tik tai susitarti su pardavėju dėl apmokėjimo, po to kainų analizę, skaičiai ir taip toliau. Visą marketingą, visus klientus paduos kiti žmonės brokeriui, pačiam nereikės pergyventi, kur kokį skelbimą įdėti ir taip toliau. Tai va, kas dar? Sutartis mūsų yra garantuotas apmokėjimas, mes nedirbam už šansą, už dar kažką, mes tariamės dėl paslaugos, ar ne? Yra paslaugos kaina ir mūsų paslaugos kaina yra mažiausiai 10 tūkstančių eurų. Tai vat jūsų vienas pardavimas 10 tūkstančių eurų mažiausiai pajamas. Aišku, pasidalinamas su marketingu, su įmone, bet jums lieka didžioji dalis pinigų.
Tai čia mažiausias, ar ne? O šiaip, žiūrint kokie objektai, sakykime, aišku, pigesnius perka greičiau, daugiau jų nuperka, ar ne? Bet yra pinigų, ypač per praeitus metus į rinką iškrito labai daug pinigų. Turbūt rinka pasipilti 20-30% infliacinių pinigų. Aišku, liaudžiai to nesako, bet realybė yra tokių pinigų orinių. Ir tai buvo kiekvien pastoviai įmetinėjimą į rinką, bet korona buvo labai gera priežastis, kaip įmesti labai daug orinių iš nieko sukurtų pinigų. Štai ir atsakymas jums, kodėl kyla kainos nekilnojamo turto, nors yra krizė, nors bedarbystė, nors žmonės išseka santaupas, sutirpdė viską. Kaip čia gali būti toks fenomenas? Taigi turėtų krizė būti didžiausia, bet kainos kyla, ar ne? Todėl, kad pinigai nuvertėjo kosminiu greičiu. Infliacija, hiperinfliacija yra pasiekusi tokį lygį, kad nuo antro pasaulinio karo, tai buvo tik tai per antrą pasaulinį karą ir jau pranoko, ar ne? Tai, žodžiu, todėl ir tos kainos kyla, ar ne? Kyla kainos. Ne? Poreikis kaip ir neauga, bet kainos kyla. Ir dar va tokia jų mintis, kad kam, bet jau komerciniam turtui yra problemų. Komercinis turtas turi problemų. Kiek aš dabar pasišnekėjau, kas turi kažkokias parduotuvės, gamyklas, sandėlius, pastatus ir taip toliau. Ta dabartinė situacija privertė žmonės pervertinti vertybės. Ir daug, ypač vyresnio amžiaus jau žmonės, kurie iki šiol viskas buvo gerai, bet nusprendė, kad jiems sveikata brangesnė, kad jie nebenori stresuoti, nebenori kovoti, nori minimalizuotis, nori išsiparduoti turtą ir būti su savo anūkais, su vaikais, ar nugyventi, kiek jam ten liko, 5 metai, 10 metų, 15 metų, ramiai susenti ir nugyventi. Tai daug tokių yra verslininkų, ko ir galima buvo tikėtis, ko ir galima parduodami verslai, kur žmonės sėkmingai darbavosi 20-30 metų, viskas, rodikliai geri ir taip toliau. Ir tokie verslininkai, tokie žmonės išparduoda savo verslus, pastatus ir nori išeiti jau iš to žaidimo vadinamo verslas, ar ne? Tai va, daug kas dabar turi finansinių problemų, nori užbaigti, pabaigti, išvažiuoti į užsienį, bėgti iš Lietuvos, bėgti kažkur tai, ar ne? Kadangi žmonės turi problemų, o mes padedam jiem tas problemas greitai, efektingai išspręsti. Ir kadangi tas problemas sprendžiame efektingai, mes diktuojame įkainius. Ne pardavėjai mums diktuoja įkainius, mes diktuojame įkainius. Mes pasakom, kokia yra kaina, nori, mokėk. Nenori, dar 10 tūkstančių tokių objektų be tavęs yra Lietuvoje. Ar ne? Mes, gal 10 tūkstančių nėra, gal komercinių objektų biški mažiau, bet kokiu atveju objektai skaičiuojami yra tūkstančiais. O mes, sakykime, kad ir 50 žmonių komanda, mes negalime parduoti po 1000 objektų per mėnesį. Daug dėvė mes parduosime po 10-20 objektų per mėnesį ir tai bus geri rodikliai. Jeigu vidutiniai komisiniai sviros 20-30 tūkstančių eurų nuo vieno sandario, tai 10 tokių objektų parduoti per mėnesį bus visai gerai. Jeigu mes parduosim 20 ar 30, tai čia iš viso būtų fantastika, ar ne? Tai va tiek, ką dar pridurti? Aha, sakiau, ką dar pavardysiu, ką reikėtų, ką gausit už tą 20 tūkstančių ir kam tiktų. Tai pirma, gal ką gausit, kokia nauda, sako žmonės visi, kai klausosi, nori girdėti, kokia nauda man. Gerai, pavardinsiu, kokia čia ta galėtų būti nauda. Visų pirma, nauda yra tame, kad pas mane 27 metai patirtis ir jūs ją nusiperkat už 20 tūkstančių eurų, tą patirtį nusiperkat, ar ne? Jūs gaunate tą tokią lojalumo narystę, ar ne, iš manęs. Vienas dalykas, faktas tas, kad aš per 27 metus, per 3 pasaulio šalis,
turbūt išmokau kažką daugiau nei vidutinis Lietuvos brokeris, ar netgi geriausias Lietuvos brokeris, ar ne. Ta tarptautinė patirtis yra tarptautinė patirtis. Jau Amerikoje 19 metų, kaip gyvenu Amerikoje. Tai labai komplikuota, labai sudėtinga sistema. Žodžiu, čia vien Amerikoje galima daug ką išmokti patirties, ar ne. Toliau, kitas dalykas. Pirmuosius objektus, vieną, du objektus, per daug neprisižadėsiu, bet kad jums atsipirktų jūsų įmoka, tai praktiškai nuo pradžių iki galo sandorį, bent jau svarbiausias dalis, tvarkysiu aš pats asmeniškai. Jūs nelabai ten ką galėsit patvarkyti, gal tik tai būti rankos, kojos, ypač kas nedirbė su nekilnojamo turtu, tai faktas, kad jūs nelabai ką patys padarysite, ne? Daug bus neaiškumų ir niekas jumis nepasitikės. Na, sakykime, kad ir koks jūs būtumėt geras vadybininkas, kažko tai pardavinėjant, jūs nusiūsi į objektą, kur 2 milijonai objektas, ir jūs pradėsit kalbėti su to, žmogus matys, kad jūs apie nekilnojamo turto ne bum bum. O komisiniai 120 tūkstančių. Komisiniai 120 tūkstančių. Jūs nieko nenusimanot apskritai apie nekilnojamą turtą, labai mažai nusimanot. O čia dabar eina kalba apie stambaus objekto parduojimą. Kaip jūs jį parduosit? Į skelbimą įsidėsit ar į aruodą? Facebook'e paplatinsit, kaip jūs jį parduosit, ar ne? Čia reikalingi ryšiai, čia reikalinga daug dalykų žinoti ir sugebėti, kaip sukasi šitas nekilnojamo turto pasaulis. Faktas, kad niekas su jumis sutarties nepasirašys. Tuo tarpu, jeigu klientas su manim pabendraus, tai sutartį pasirašys, ko gero, daug lengviau ir linksmiau, nes čia šitoj situacijai, kai aš bendrausiu, netgi dar klausimas yra statomas atvirkščiai. Ar aš norėsiu dirbti su šituo klientu, ar nenorėsiu? Jeigu jisai nevykdys mano sąlygų, man tas jo objektas neįdomus. Man tas 120 tūkstančių neįdomus, kadangi už tą 120 tūkstančių man reikės atidirbti. Ir galbūt aš parduosiu kitus kelis objektus greičiau, kur aš gausiu po 20-30 tūkstančių eurų komisinių. Tai va, viskas apsikeičia, apsiverčia, kai bendrauju aš ir bendraujat jūs. Tai nauda tokia yra, kad pirmus sandorius padėsiu aš jums padaryti nuo pradžių iki galo. Tai yra ir sutarties pasirašymas, ir visas procesas, ir derybos, ir pardavimas sandorio, ir klientų suradimas, ir pardavimas. Pirmus sandorius. Po to jūs jau gausite tą bendrą sudėtinį komandos efektą, ir po to aš jums, aišku, negalėsiu kiekvienam padėti kiekvieną sandorį daryti, jau turėsit tvarkytis patys, ar ne? Kokia dar nauda? Čia turėtų orientuotis ateiti tie žmonės, kurie nori uždirbti 200-300 tūkstančių, sakykime, nuo 200 tūkstančių iki milijono, ar ne, jau patys geriausi sugebės uždirbti ir galbūt milijoną per metus, ar ne. Bet, sakykime, tas toks realus būtų kartelė tą, kurią galima būtų pasiekti, tai poro šimtų tūkstančių eurų per metus. Uždirbsi daugiau negu Seimo nariai. Bent jau tą, ką jie deklaruoja, kiek jie uždirba. Tą, ką kaliaudžiai yra sakoma, kad tik jie vargšai, tik tai tiek jie uždirba, po 10 tūkstančių ar po kiek. Dabar, tai pas mane, Seimo nariai atėję dirbti pas mane, įsivaizduojat, uždirbtų daugiau. Geras, ar ne? Bet ko jie ten taip veržėsi visi dirbti? Ko jie taip tai veržėsi, jeigu pas mane atėję Seimo nariai uždirbtų daugiau? Dabar, tai va, nauda tokia, kad čia reikėtų orientuotis 200 tūkstančių metinės jūsų pajamos, ar ne? Pirmus sandarius padėsiu padaryti aš. Klientus, pirkėjus jūsų objektą labai dažnai atrasit ne jūs patys, atras kažkas kitas. O kokia dar nauda? Žiūrint, kokie dabar jūs aplinkoj sukatės, suprantat turbūt, kad dirbdami su komerciniais objektais, jūsų aplinka, žmonės bus, kurie valdo turtą už 100 tūkstančių ar milijonus dolerių. Tie patys lietuviai, tai va, bendrausit
su Lietuvos milijonieriais, kurie turi turto už milijonus dolerių arba skolų už milijonus dolerių. Bet kokiu atveju juos galima pavadinti milijonieriais. Ne? Jie pripratė prie didesnių pinigų. Ir jūs bendrausit su šitokiais žmonėmis. Tai yra toks pasakymas, su kuo sutapsi, toks ir pats tapsi. Turbūt girdėjote, ar ne? Nu, tai va, čia dirbant su komerciniu turtu, nu, jeigu ne per pirmus metus, tai per kelis metus jūs galite tą milijoną dolerių užsidirbti, susikaupti ir taip toliau. Nekilnojamam turte tie dalykai yra įmanomi. Aišku, pinigais nelyja niekur, dikai niekas neduoda, bet yra tokios galimybės, potencialas toks yra. Ir kam tai yra svarbu, kas nori kažką daugiau pasiekti, nuveikti gyvenime, tai komercinis nekilnojamas turtas yra ta vieta, kur bendrausi su atitinkamu visuomenės sluoksniu, tarp atitinkamo pinigų ir automatiškai tu kiekvieną dieną dirbdamas, kad ir koks tu būtum, gali pradėti ir silpnesnis, ir mažiau pinigų turėdamas negu tie tavo klientai, bet laikui bėgant po biškutį tu gravituoji, kol galų gale sutampi su tuo, su kuo bendrauji. Nežinau, ar jūs čia mane matot, pradėjau tempti Majamį, bet turėčiau jau greitai užbaigti, tai va tiek. Žodžiu, kokia dar nauda? Kokia jums dar nauda būtų? Finansinė nauda ar ne? Nu, visai kitoks gyvenimas, visai kita teritorija, sakykime, yra komercinis nekilnojamas turtas. Ramesnis toks darbas, stabilesnis darbas su skaičiais. Ne tiek bėgioti reikia, kiek daugiau su galva reikia dirbti, ar ne? Su skaičiais, su galva, aišku, reikalingi pokalbiai, susitikimai, bet ir vėl bendravimas ten yra visai kitokio lygio, visai kita publika, ar ne? Milijoniniais objektais neprekiauja gamyklos darbuotojai. Nieko blogo neturiu aš apie gamyklos darbuotojus, bet aš turiu omeny, kad kiekvienas turim savo standartus. Gamyklos darbuotojas, jis turi ribotą tikėjimą, ribotus gebėjimus ir jam tai patinka, jam tai tinka. Jis nelabai ir stengiasi kažką padaryti daugiau. Tai va, jūs bendrausite su ambicingais žmonėmis, su žmonėmis, kurie nori daugiau, gali daugiau ir tai duoda pozityvų efektą. Ir tarp kitko, įdomiausiai būna, kad žmonės 50 tūkstančių pastebėjo mano su brangiu nekilnojamo turtu dirbantis brokeriai, pastebėjo, kad dešimtimis tūkstančių yra gauti sumas komisiniais lengviau, negu gauti, sakykime, 1000 už kažkokio butuko pardavimą. Ten tai kiekvieną centą paskaičiuos ir norės, kad tu ten bet ką padarytum už tą 1000, ar ne? O žmonės, kurie jau turi pinigų, jie supranta, kad ir tu nori turėti pinigų ir kad reikia dalintis ir taip toliau. Tai va, o tie žmonės, kurie jau mažai turi pinigų, jiems skaudu ir tą likusią eurą ar 1000 eurų jiems sumokėti yra labai skaudus, todėl jie iš kailio neriasi, kad jų nemokėti. Ne? Tai va, dar toks privalumas dirbant su prabangiu nekilnojamo turtu, su komerciniu nekilnojamo turtu, kad ten, jeigu jie su tavim susitarė, jeigu tau pavedė tą visą reikalą, tai jie tau ir sumokės tos pinigus. Naudos tokios, daug daugiau naudų yra ir laisvas tas grafikas, ir ramus darbas, ir didesni pinigai, kitoks gyvenimas. Nu, o svarbiausia turbūt, kad sėkmė dirbant su manim jums yra garantuota, jeigu jūs dirbsite, ar ne? O susimokėję 20 tūkstančių, tai turbūt, kad dirbsite. Turbūt nesakysite, ai, dėk to, ar ne? Nebent kažkas kazino išlošė vakar kokio 50-100 tūkstančių, sakys, na, tau 20 ir aš pradedu dirbti, mokyk mane, ar ne? Tai va, dabar kas tie žmonės, kas galėtų būti žmonės, kurie nori dirbti su komerciniu nekilnojamu turtu? Iš tikrųjų, jokio skirtumo, čia neturi būti, kas jau turi 100 tūkstančių susitaupęs, 20 tūkstančių gali sumokėti ir tik tada va toks žmogus gali dirbti. Nieko panašaus, jeigu žmogus tik ir turi 20 tūkstančių santopų, bet jisai supranta, kad tos 20 tūkstančių jisai nelabai ką gali nuveikti su to 20 tūkstančių gyvenime, bet nori pereiti į aukštesnį lygį, į stambesnius pinigus. Labai jau šitamsiai matausi.
atsiprašysiu, bet įjungsiu šviesą ir galėsiu dar pratesti. Tikiuosi, kad dabar geriau, nelabai geriau, bet geriau matau save. Kas gali būti? Čia reikėtų žmonės, kurie turi aukštus ar standartus, vadinkim taip, kas turi aukštus standartus, tie žmonės tinka. Kas turi ambicijų, kas turi aukštus standartus, vieni gal turės, atsimenu, praeitais metais vienas skambino, sako, noriu dirbti, dabar uždirbau, jis ten Vokietijoje uždirba po 20-30 tūkstančių, kažką jis ten darė, turėjęs kopęs apie 500 000 ir klausė, ką jis galėtų veikti. Tai tada aš jiems sakiau, nežinau, sakau, aš pagrindę renku žmonės butais prekiauti, tai jeigu nori, tai pas mane agentų dirbti, žinai, jis gal agentūra, gal ką, tai tada aš nežinojau, ką jis galėtų pas mane veikti. Šiai dienai, tai jisai jau galėtų šiais metais, o kadangi mes jau renkam komandą komerciniam nekilnojamam turte, tai jisai galėtų jau prekiauti su komerciniu nekilnojamu turtu, ar ne? Tai va, gali tokie žmonės ateiti, gali kas dirba su nekilnojamo turtu, tuo residentialą, ne, su gyvenamu nekilnojamu turtu, kas dirba, bet nori pereiti į rimtesnės pajamas, uždirba 2, 3, 5 tūkstančius eurų per mėnesį, bet jo tai netenkina, man mato, kad gali daugiau, bet nesigauna, per daug dirba, nori tokio ramesnio darbo, bet stambesnių sumų, tai va tokie brokeriai tiktų. Nesvarbu, iš kokios agentūros, kokie jūs buvot, visiškai neįdomu. Čia jūs gausite tiek mano pagalbą tą 27 metų įdirbį ir už jūs aš padarysiu pirmus sandorius su jumis kartu, bet realiai, jeigu pasižiūrėsite, pagrindė mano yra tas darbas atliekamas, jūs tik užpildot sutartį kaip asistentė, ar ne? Tai, žodžiu, ką aš dar čia norėjau pasakyti tokio. Nušokau nuo minties, tuoj sugrįš. Tas komandinis, kas gali būti, tai vat kitų agentūrų brokeriai, kas dirba su tuo pigesniu, su gyvenamo nekilnojamo turtu, gali pereiti, jeigu turite, aišku, susimokėti, ar ne? Čia jūs gausite komandos efektą. Ir tas komandos efektas, simbiozės toks arba sinergijos efektas, jis yra labai stiprus. Ne? Vienas lauke ne karys, o kai tu ateisi ir paprasčiausiai, kur tu bebūsim, Šilalėje, ar Vilniuje, ar Kaune, ar Panevėžyje, ar taip toliau, sakysi, va čia mūsų komanda, mes turim visuose miestuose savo žmonės, ar ne? Ir mes turim duomenų bazėj, tiek investitorių, tiek tokie mūsų kontaktai, tą žinom, reiškia, kokie tavo skaičiai, priduosim, duok mums sutartį, duok garantijas, mes tavo objektą, kažin ar kas nors sugebės geriau parduoti geresniems sąlygom. Tai va, kas norite, ieškokit manęs, visi butai, Skype'as, kadangi aš pats, kaip matot, Amerikoje, Miami gyvenu, ieškokit manęs, geriausia ieškoti Skype'e, visi butai. Bet galite, kas jums tą video atsiuntė, galite tą žmogų kontaktuoti, galite Darius Overlingas, mano vardas, pavardė, žiūrėti per visus LinkedIn'ai ir taip toliau, Facebook'ą, mano baniną už teisybę šnekėjimą. Tiesa, kas ieškosit komentarų, dabar pažiūrėjau paskutiniu metu, žmonės labai nori internet, pagal internetą viskas spręs, kas internete parašyta, kokie straipsniai, kokie atsiliepimai, kokie komentarai ir taip toliau. Nu tai komentarų, žinokit, galima ir apie popiežių blogų atrasti, ir apie visus, nu ir pagrindė tuos komentarus, kas apie mus komentarus rašo, nesąžiningi klientai ir konkurentai, čia pagrindė. Jeigu tiesa komentaros nors biškutį būtų tiesos, ir dabar paskutiniu metu dar valdiškos institucijos biški pradėjo mus atakuoti, tai jeigu ieškosit, rasit vartotojų teisės mums baudą išrašė, ar ne?
Nu tai kol kas mes dabar tik padavėm į teismą, kosminė bauda išrašė 93 tūkstančius melagingais, remiantis melagingais pareiškimais. Nu, bet čia jau turbūt valdžios dabartiniai policijos, valdžios, farmacijos, turbūt tie visi veiksmai jau nieko nebestebina jų neadekvatumas, ar ne? Ta toks reketo stiliaus, prievartos stiliaus atseit valdymas toks, ar ne? Nu, tai čia man tą baudą jie išrašė, man jie sukėlė juoką daugiau negu kad, aišku, dabar laikas sugaišina. Čia matyti jų ir tikslas yra, tai mano komanda sako, greičiausiai tave puola dėl to, kad tu apie tą koroną teisybę žmonėm paskui, apie valdžios aferas paskui, tai jie duoda tau kaip ir tokią bausmę, žiūrėk, tu čia šokės, mes dabar tave užbauduosim, sugaišinsim tavo laiką, tu turėsi tam skirti laiko, dėmesį, pinigų ir taip toliau, ir va mes tave sužlugdysim. Nu toks iškrypeliškas, nu kaip ir dabar pastebėjo, dabar valdžioje Seime, taigi iškrypelių labai daug, ar ne? Iškrypeliai yra dabar jėga. Čia pagrindinis klausimas valdžios, kaip iškrypelius gerbti, vertinti ir patiems būti iškrypeliais, ar ne? Vaikus padaryti iškrypeliais. Tai, nu taip jau yra, nu ką padarysi. Tai vat, jeigu ką labai šitie komentarai domina, nu, tai turėkit savo nuomenę, mąstykit savarankiškai, eikit, žiūrėkit, vat, ką pavyko man padaryti su brokeriais, aš todėl ir nufilmavau brokerius. Tinka čia bet kam, ar jaunesnis, ar vyresnis, ar tu visiškai nedirbė su nekilnojamo turtu, išmoksi, kaip sako rusai, neumėjai išnaučim, nei zahočiai išdastavim, tai žodžiu, ir aš pats daug padėsiu, ir komandos tas efektas gaunasi, va klausykit Gito interviu. Ne vieno objekto pats nepardavęs yra geriausias brokeris, daugiausiai pinigų uždirbęs. Ne vieno objekto pats nepardavė, čia yra labai svarbu tą suprasti, ar ne? Kitas dalykas labai svarbu suprasti, kad mūsų komisinė yra nuo 5 iki 7 procentų, kartais 10 procentų, ar ne? Ir už butus, ir už namus, ir taip toliau. Ir šitaip aš dirbu paskutiniai jau komisiniai nuo 2009 metų, tai jau kas čia, 12 metų. 12 metų aš esu brangiausias Lietuvoje, nu gal dėl to ir Miami'e gyvenu, brangiausias Lietuvoje ir mums žmonės moka. Ir mums žmonės moka pinigus. Kiti dirba per pus pigiau arba 5 kartus pigiau negu mes. Iš kur mes tų klientų gaunam? Iš kur mes gaunam tų klientų? Čia gera myslė, ar ne? Paprasčiausia, ir iš kodėl tas įkainis tos mūsų brangus? Aš žiūriu pagal pridėtinę vertę. Jeigu aš suteikiu gerą pridėtinę vertę klientui, jeigu galima tą pridėtinę vertę išmatuoti ir ta vertė yra didesnė negu mano mokestis, vadinasi, mano mokestis yra pagristas, pateisintas. Bet jeigu kiti, kaip kokie šakalai, kaip sėkmės ieškotojai, sako sėkmės mokestis, va, agentūras dirba už sėkmės mokestį. Nu, tai jie, jeigu dirba už sėkmės mokestį, jeigu juos aplankys sėkmė, tai teisingai, kaip jie įvardė, taip jie ir turi gauti, ar ne? Jie kiti dirba be sutarčių, be nieko, arba Klaipėdo, kiek metų dirbu, be jokių sutarčių. Labą dieną, ar galima reklamuoti jūsų objektą, skambina pardavėjui. Labą dieną, galima, nu reklamuok vailutį, nu tai jokių problemų, vis tiek jokių garantijų aš tau neduodu, kad apmokės. Jis pasiima su tuo pirkėju, bėgioja, po to tas pirkėjas jį apeina, nusiperka tiesiog, o jezau, kaip blogai apgavo, ar ne? Ir su kitu po to bėga vėl, ar ne? Ir va toj tokioje apgavystėje dirba. Man tai visą laiką juoką keldavo, kaip dirba tos agentūros ir tokia kvaila strategija man tikrai nepatikdavo. Todėl visą laiką dirbau su starti, bet seniau dar dirbdavau kaip ir visi ten, na vis tiek būdavau brangesnis, ar ne, 3 procentai ir taip toliau. O jau grįžęs iš Amerikoje, pripratau Amerikoje po 6 procentus komisinių, visą Ameriką dirba 5, 6, 7, 8 procentai komisinių ir niekas pigiau nedirba. Yra sutvarkyta sistema, yra tokia įkainė, yra tokia pridėtinė vertė, jeigu nori pardavinėk pats. Pačiam Amerikoje tokiam intensyviam tinkle, pačiam parduoti objektą praktiškai neįmanoma. Amerikoje niekas net negalvoja pats pardavinėti, tik tai galvoja ar tą brokerį rinktis, ar tą, ar ne? Gerai, kas daugiau? Kam tiktų šita veikla? Visiems, ir brokeriams, ir jauniems, ir vyresniems, ir vyrams, ir moterims. Taip, ypač jeigu kas nepratė, sakykime, daugiau aplinkoje, įpratė bendrauti su ta paprastesnė aplinka, ar ne, ir ten su tais turtingais žmonėmis neteko bendrauti, nu, gali būti šioks toks pradžioje diskomfortas, kai teks bendrauti su
turtingai žmonėmis, su žmonės, kurie turi pinigų. Bet toje vietoje ir vėl Darius jums padės, kadangi Darius studijuoja psichologiją, emocijas jau daug metų, tai jūsų tuos baimės, įsitikinimus, tą nepilnavertiškumo kompleksus irgi galima lengvai išgydyti, reikia tik tai praplėsti šiek tiek suvokimą, reikia žmonėm paprastai ramiai išaiškinti, kad tie žmonės, kurie turi turto už milijonus dolerių, jie nėra kažkoks baubas, jie nėra dievas ir jie jūsų nesukandžios ir nesuvalgys. Taip, kad čia gali dirbti bet kas, ar ne? Tai va, dabar registruojam žmonės į komandą, kaip tik tai susiburs 20 žmonių per visą Lietuvą, mes su Lietuva iš karto ir startuosim, kaip susirinks 20 brokerių, aišku, mums reikės dar marketingą papildomai prie to, mes iš karto ir startuosim. Ar tai nutiks per savaitę, ar tai nutiks per mėnesį, ar tai nutiks per pusę metų ateinančių, skirtumo nėra. Kaip tik tai, kadangi mano laikas kainuoja, mano energija kainuoja ir yra va toks standartas, minimum 20 žmonių, idealiu atveju 50 žmonių, visi susimoka po 20 tūkstančių ir mes pradedam dirbti. Nu, startuoti gal, jeigu susirinktų tik tai Klaipėdos apskrity, tai galima, vien jeigu tik klaipėdiečiai, galima būtų startuoti ir su 10 žmonių, bet jau būtų dirbama tik tai su ta vakarų pakrantė. Bet jeigu per visą Lietuvą turi būti minimum 20 žmonių, kad klientai gautų tą efektą. Atrodytų keistai, jisai čia kalba, kodėl reikia būtent 20 žmonių, kodėl negalima su vienu brokeriu pradėti dirbti. Atsakymas yra todėl, kad vienas laukia ne karys. Jeigu tik tai vienas žmogus dirbs ir mes deklaruosim šitam žmogui, kad mes gausim aukščiausią kainą ir tikrai bus sukontaktuota didelis kiekis ir pirkėjų, ir investitorių įvairių visokių ir kontaktų, kurie gali tos investitorius paduoti, bet iš tikrųjų vienas žmogus jis to nepadarys. Ar ne, vienas žmogus to nepadarys. Vienas žmogus gali tada įdėti skelbimą, į skelbiją rodą, kaip ir bet kuris brokeris, agentas, ir tikėtis, kad kažkas pamatys, kad kažkas tai nupirks. Tokie kontaktai, kaip aš jums pateikiau pavyzdį, jie neateina per skelbį, per rodą. Tai iš lūpų į lūpas, ryšiai, rekomendacijos ir taip toliau ir panašiai. Ar ne? Tai va, tai žodžiu, šitoks būtų darbas su komerciniu nekilnojamu turtu. Jungitės, registruokitės, drąsiai. Čia jums atrodo dideli pinigai, 200 tūkstančių per metus. Tai nėra dideli pinigai, žiūrint su kuo lyginsi. Jeigu jūs lyginsi su žmogum, kuris uždirba tik tai kelis tūkstančius per metus, aišku, 200 tūkstančių yra labai dideli pinigai. Arba ten uždirbti nuo vieno sandorio 50 tūkstančių yra labai, labai dideli pinigai. Bet jeigu lyginsi save su žmonėmis, kurie uždirba po milijoną, po 10 milijonų, jeigu lyginsi su žmonėmis, kurie praplaukė vandenynę su jachta ir ant benzino išleidžia 50 tūkstančių dolerių, staiga tas jūsų 50 tūkstančių nebėra dideli pinigai. Sako, viską mes suprantam, lyginame, žiūrint su kuo lyginsi. Ne? Tai tiek, man atrodo, papasakiau daugiau mažiau, kaip čia kas viskas turėtų atrodyti, ką reikėtų daryti, kaip reikėtų daryti, tai čia jau kalbėsim individualiai, arba kai jau susirinks, registruokitės, tokia kaip galėsim padaryti kaip komandinį tokį susibūrimą, ar ne, pristatymui, kaip čia mes daugmaž veiktumėm. Iki tol, sakau, pasižiūrėkite visi Būta YouTube kanale, lyderių interviu, ką mes su būtų pardavėjais, kas būtais prekiauja, ką pavyko man padaryti su žmonėmis, kurie susimokėjo tik tai 2000 eurų. Nu va, žiūrėkit, per metus laiko jie jau perkasi būtus Lietuvoje per krizę, per koroną, be banko paskolų, be nieko už savo pinigus. Nu tai daugmaž taip ir įsivaizduokit tokias proporcijas. Jeigu mokėsit 20 tūkstančių, tai irgi rezultatas turėtų būti 10 kartų didesnis. 2000, 40 tūkstančių per metus sukaupto kapitalo, o 20 tūkstančių, na tai planuokit kokius 400 tūkstančių. Nu, bet mažiausiai 200 tūkstančių jūsų turėtų būti pajamos per metus. Kas dar?
kas dar. Nu ir tiek, tai va, registruokitės Skype'as visi butai. Butai, galite siūsti mailą, mailas, gal Monikai siūskit top.personalas@gmail.com. Darius Overningas, galite žiūrėti mane, ieškoti Instagramoje ar Twitteryje, visur aš esu užregistravęs, bet pagrindinis, jeigu norit su manim jau gyvai pabendrauti, WhatsApp'as dar yra, bet jeigu norit gyvai pabendrauti, tai turite jau, geriausia yra per Skype'ą, nes Skype'as yra pagrindinis, aš 8 metai va taip jau dirbu nuotoliniu būdu, tai Skype'as yra pagrindinis mano toks komunikacinis su Lietuva instrumentas. Liktai viską pasakiau, ką norėjau pasakyti. Registruokitės, padarysime tokį, sakykime, atsiras jau 10-20 interesantų, kam įdomu būtų, tai galėsim tokį padaryti bendrą, jau tokį gilesnį pokalbį. Ir tada, jeigu jau gausim, visi patvirtinsim, kad tikrai visi taip norit pradėti startuoti, pasižiūrėsim, kas iš kokių miestų, kas iš kokių vietovių. Ir startuosim. Nieko ypatingo nėra. Nekilnojamas turtas nėra kažkoks baubas, tai yra tokia pat prekė, kaip ir visas kitos, tik tai brangesnė, jei taikoma daugiau reikalavimų, sakykime, sudėtingiau, tai yra prekė, brangi prekė, o nuo brangos prekės turi ir brangius komisinius uždirbti, paprasta logika, aišku, kadangi yra reikalavimų visokių, tai visokių tvarkų, įstatymų, taisyklių, skaičių turi ir taip toliau, reikia daug daugiau parametrų išmanyti negu apie šaldytuvą, pavyzdžiui. Nu, bet ir apie tą šaldytuvą reikia daug išmanyti, ar televizorių, ar dar kažką. Bet, sakykime, nu jau apie teisinius dalykus būtų gerai išmanyti, ten finansinius ir taip toliau, daug tokių visokių niansų. Bet kas yra gerai, kai vieną sandorį jau išmoksti gerai, sakykime, vieną, antrą padarai sandorį, po to jie ten kartojasi ir kuo daugiau sandorių padarai, nieko ten tokio ypatingo jau nebebūna. Aišku, pati pradžia yra sudėtinga, nes viską, ką beklausi, nieko negausi, visko nežinai, tada yra sudėtinga, baisu. Bet toj vietoj, vat, jūs ir turit vedlį, kuriam nebaisu nei objektas už 10 milijonų, nei už 100 milijonų, kuriam nebaisu bendrauti nei su multimilijonieriais, nei su milijardieriais. Nu, su lietuviškais milijardieriais nesu bendravęs, bet su Amerikos milijardieriais esu bendravęs, netgi yra nufilmuotai kanalai kelta pokalbį, interviu su jais, ar ne. Nu, tai yra tokie pat žmonės, kaip ir visi kiti, jie tik tai išmoko per laiką geriau tvarkyti su skaičiais, geriau tvarkyti su informacija, drąsesni galbūt, labiau rizikuoti, labiau save gerbti, labiau. Tai yra tokie pat žmonės, kaip ir jūs, tie milijardieriai, tik tai jie turi 1000 milijonų, jau mažiausiai, ne? Ne vieną milijoną turi, o 1000. Nu, bet dažniausiai tai daro 30, 40, 50 metų, ar ne? Nu, nebent tais atskirais atvejais, kai vat visokie Facebookai, ar dar kažką, tai 19-mečiai patampa jau milijardieriais, ar 20-mečiai, ten arba Google, vat, žodžiu, tai toj vietoj tai viskas kaip ir. Čia jau kita situacija. Tai va, nekilnojamas turtas yra ta veikla, pravesim jumis per tas baimės, per tas abejonės. Teks investuoti 20 tūkstančių eurų. Tiesa, kas čia klausot ir galvojat, ne, aš 20 tūkstančių neturiu. Nu, tai yra 2 tūkstančiai su butais dirbant, su namais prabangio nekilnojamo turto būtų 10 tūkstančių, o komercinis jau būtų 20 tūkstančių už apmokymą, už įvedimą ir už pagalbą. Bet realiai tas mokestis yra tik tai vienas pardavimas, vieni komisiniai ir atsiperka, jeigu normalesnis pardavimas, vieni komisiniai ir atsiperka. O tų pardavimų pas mumis vyksta kiekvieną dieną, ar ne? Žinom, kaip patraukti pirkėjų, žinom, kaip vesti derybą, žinom, kaip daryti pardavimus. Viskas, gana ilgai čia užtruko, 50 minučių, na, bet kad nereikėtų su kiekvienu kalbėti asmeniškai, tai vat per 50 minučių, manau, aš ir papasakoju jums, kaip čia kas ta pirminė tokia informacija. Jeigu ką norit daugiau sužinoti, žiūrėkit visi būtai YouTube kanalo. Nesigilinkit į tuos komentarus, kuo daugiau, reiškia, kuo blogiau apie tave šneka,
Nu, nebūtinai, aišku, yra ir labai yra blogų žmonių, kurio, apie kuriuos blogai išneka, ne? Bet dažniausiai problema yra, jeigu apie tave niekas nešneka. Bet jeigu apie tave šneka, greičiausiai pavydė, greičiausiai tu kažkam trukdai, greičiausiai tu esi veiklus žmogus. O jeigu tu esi veiklus žmogus, tai tu kažką ir nuveikia, ar ne? Jeigu tu būtum blogas žmogus, tai anksčiau vėliau vis tiek sėstum kalėjime, ar ne? Bet jeigu tu nesėdi kalėjime, vadinasi, greičiausiai tu nesi jau blogas žmogus, ar ne? O pavydžių žmonių pletkinančių visada buvo ir bus. Gerai, čia buvo Darius Overlingas iš Majamio, komercinis nekilnojamas turtas. Prašome, jungitės ir pereikit, ypač kas norite, kas seniai svajojate, pereiti į tą kitą sluoksnį. Pavargot kapstytis, esat jauni, esat ambicingi ir tų pinigų kaip ir biški turit, bet vis kažkaip kapstotės sviestui, tai vis nelaimė. Tik tai atrodo pradedat kilti, jau nelaimė, tai tik tai ateina. Tai čia gali būti dar ir toks dalykas, ypač kas iš neturtingų šeimų atėjo, tiem žmonėm didesni pinigai, jiem iš karto baimės kyla ir tikėjimo nėra, ar ne? Tai čia yra pasamoniniai dalykai. Emociniai dalykai, tuos dalykus, tuo klausimas aš irgi galiu stipriai padėti, ar ne? Reiškiasi, kad žmogui padėti tą suvokimą prasiplėsti, tą tikėjimą, pasitikėjimą, kad, nu, kad jis vertas yra geresnio gyvenimo. O pinigai yra geras matoklis, kokį tu gyvenimą gyveni. Ar tu turėdamas milijoną ar 10 milijonų gali gyventi, gyvenime savo daugiau leisti, ar tu turėdamas 10 eurų kišenėje ar 1000 eurų gali savo daugiau leisti ir mokėti paskolas už nusipirktą butuką. Įsivaizduokit, kažkas, jūs čia uždirbsit su komerciniu nekilnojamo turtu tiek per mėnesį, kiek kitas žmogus turi pasiimti paskolą ir visą gyvenimą tą paskolą bankui mokėti. Ar ne? Žiauru, ar ne? Bet čia kiekvieno žmogaus yra pasirinkimas. Kaltinti, kad čia kiekvienas žmogus tą gali daryti. Žiūrėkit, mano vaiko video, tai turi būti akiras ten šakmatais, kur žaidžia ir skaičiuoja, ne, balkonė čia buvo prie to stalo. Tai žodžiu, pažiūrėkit, ir šakmatais žaidžia ir atmintinai paskaičiavimus dviženklius skaičius sudeda, atima dideliu greičiu, ne. Protas pas visus yra tobulas. Vieni renkas jį naudoti, kiti nenaudoti. Visi turi mokėti kainą už savo pasirinkimą. Tie, kurie renkasi protą naudoti, tie, kurie išsikelia aukštus standartus, turi ambicijas, jie gaus atitinkamą rezultatą. Tie, kurie renkasi ne, jie gaus atitinkamą rezultatą. Kiekvienas esam savo likimo kalvis, nekilnojamas turtas tai yra veikla, kur gali žmogus be ypatingų kažkokių tai unikalių sugebėjimų gali startuoti ir po biškutį įsivažiuoti. Nu, aišku, didelis dalykas yra tai, kad aš jums padedu, ar ne? Tai, kad su mano pagalba bus tie sandoriai pirmieji daromi, kol jūs išmoksite juos daryti savarankiškai. Ačiū jums uždėmesi, registruokitės į komandą, kada mes čia subursim, nežinau, vis tiek kaip Lietuvai, nors tie 20 tūkstančių mano nuomonė yra juokingi pinigai, jau nuo pirmo sandorio atsiperka, to labiau, kad tą sandorį aš padarysiu, o ne jūs pirmą. 90% bus mano darbo, 10% jūsų. Ir tai man tai neatrodo, kad kažkokie labai jau dideli pinigai, man tai atrodo daugiau kaip garantija, kaip įsipareigojimas, kad jūs tikrai dirbsit rimtai ir aš rimtai dirbsiu. Ir mes gausim kartu rezultatą, kad nebus tokio, oi, čia man nepatinka, oi, čia man baisu, ai, mesiu tiek to. Tai va, jau čia turi jungtis tik tai dedikuota komanda, tik tai sąmoningi žmonės, kurie supranta, ką nori daryti ir daryti. Nesvarbu, ar lengviau, sunkiau, ar sudėtingesnis standardas, ar lengvesnis. Mes čia renkame spręsti brangiai labai didelės problemas žmonėm, labai stambių objektų, kurie yra labai brangus. Tai reikalingas ir labai geras pasiruošimas. Labai turi būti stiprus toj vietoje, ne? O jau publika, žinokit, tai nerealus bus. Patys kiečiausi Lietuvoje ir bankininkai, ir merai, ir vadai visokie, ir verslininkai, ir, o Jėzus Marija, ko ten tik tai nebus. Žodžiu, visa Lietuvos elita.
jūs bendrausite. Čia ryšių klausimų užmėgsite, o kas mėgsta ryšių tokių turėti, tai ryšių klausimų galėsit pasidaryti visą sąrašą atitinkamų įtakingų žmonių, ypač kas planuojat Lietuvoje visą laiką gyventi. Aš Lietuvoje, nu, bent jau minčių dabar grįžti ir gyventi Lietuvoje kaip ir nėra, bet ką gali žinoti, gal žinot, kaip senatvėje žmonės grįžta į Lietuvą, nusimirti, susenti, numirti, tai visko gali būti, kaip sakant, nespjauno, bet šiai dienai aš pats jau 19 metų gyvenu Amerikoje, tai kažkaip ir prie tos Amerikos jau aš pripratęs, ir ko gero čia jau ir liksiu gyventi iki paskutinių dienų, ko gero, bet pasaulis keičiasi labai greitai. Niekada nežinosi, kas gali būti už metų, ypač dabar visi turėjom galimybę įsitikinti, kad gyvenimas labai greitai gali apsiversti aukštyn kojom ir visos žaidimo taisyklės pasikeisti per vienus metus. Kągi, brangieji, tai čia buvo tokia pažintis su jumis, išklausėte, spręskit, ar yra tiesos mano žodžiuose, ar rezonuoja su jūsų intuicija, jeigu rezonuoja, jeigu yra teisingos vertybės. Aš pats nevartoju nei alkoholio, nei kitų kvaišalų, mes esam orientuoti, aš, mano sūnų galit pasižiūrėti YouTube kanalą Akeras, o ir šakmatai žaidžia, ir kelias kalbas kalba, ir taip toliau. Esam orientuoti į mokslą, į tobulėjimą, į gražų gyvenimą, keliaujam gyvenamo paties vandenyno kranto čia Miami. Žodžiu, mes tikim kūrybą, paslaugų teikimų, intelektų, tobulėjimo, ar ne, prasisukinėjimais, varkim ir taip toliau, man tie dalykai nelabai priimtini, gal dėl to man Lietuvoje nelabai patiko gyventi, nes ten, kad gerai gyventi, kai sako, turi būti toks varkininkas biškiai, ar ne, nu ir aišku, man tie dalykai nepatiko, ar ne, todėl aš rinkausi gyventi šalį, kur yra daugiau mažiau sutvarkyti visos taisyklės, visi įstatymai, ar ne. Ačiū uždėmesi, iki, kontaktuokit mane, Skype'as visi butai, arba per kitus kanalus ir jungitės prie rimtos komandos, dirbti su rimtais objektais ir uždirbti rimtus pinigus. Iki.